your tippy toes creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Losers all over 'cause of you. Don't say thank you or please. I do what I want when I'm wanting to. My soul so cynical. I like it when you find control. Nu, ką, merginas? Gerai. Kaip jaučiatės? Kaip jaučiatės? Jei! Jau geriau. Pagaliau išleidom, žinai, tą energiją, pamiršiu viskas. O. Šaunuolės, merginas! Sveikinu jūs labai, labai. Aš dar truputėlį pratinuosi prie Rolando rolės, nes aš, man atrodo, perimsiu, nes jis truputį prisišnekėjo šiandien. Prisišnekėjo Rolandas. Prisišnekėjo. Ava. Kaip jūs jaučiatės po šito pasirodymo, man tai? Aš jaučiuosi, kaip jos jaučiasi, reikia paklausti iš pradžių. Kaip? Papasakok. Tobulai, nežinau. Kaip praėjo, tai labai, labai gerai, labai toks adrenalinas pakilo. Tai... Kaip? Jo, tokia euforija vos ne po to viso dainavimo pagaliau ruoštis pasirodymo. Va, čia yra tikri jausmai po pasirodymo scenai. Jėga. Man tai. Taip. Ką tu rinktumės? Aš ką rinkčiausi? Visas trys. Jis visą laiką taip išsisukinėjo, tai aš iš karto pristatau jo. Aš negaliu pakęsti šitų taisyklių. Ką man daryti? Aš turiu meluoti savo, kad man labai patinka užsidėti taip, išsiimti savo širdį taip ir užsidėti akmenį taip. Ha! Iš tikrųjų, pasirodymas buvo wow, iš tikrųjų, bileiliš. Man atrodo, jums visam trim labai patinka šitą atlikėją. Teisingai? Čia jūsų devaita dabar. Iš esmės... Prisitaikyta. Jo, sunkiai atlikimui daina, bet šiaip prisitaikėme. Pavyko. Tai vadinasi, jūs kovojat su užduotim, kurią davė Donatas ir man tai nesimatė, kad jums daina nepatiktų ar būtų nepatogi. Vadinasi, užduotis įvykdyta. Sveikinu jūsų tuo labai. Čia, ačiū labai. Donatai, mes pasiruošę tavo kalbai. Mokytai taip per aplinkui, gražiai, jie niekada taip, nepareda. Mes tau nepadedam. Ne, jūs taip gražiai kalbat, kad jūs dar labiau įpainiojate tą visą tinklą. Gerai, merginas, aš tikrai sveikinu su pasirodymu. Užduotis iš tiesų buvo sunki. Turint omeny, kad Billie Eilish tikrai ne visiems patinka. Bet vėl, muzika tai yra dalykas, kuris turi jaudinti arba ne. Ir aš žinau, kad šitam trejate Billie Eilish tai nėra tas autoritetas, dėl ko visai tu iš proto.
O man, girdint tokį išpildymą, man dar didesni komplimentai jums, merginos. Mes ėjom sunkesnių kelių ir puikiai tas pavyko. Ir svarbiausias dalykas, ką man pastebėjo, tikrai nesijautė kažkoks diskomfortas, jautėsi, kad jūs mėgavotės kiekvienu žingsniu, judesiu, choreografija, ėjimu. Tai aš noriu pasveikinti ir paploti kartu su tėveliais ir visais, kurie atvyko šį vakarą palaikyti. Puikus pasirodymas, tai reiškia, kad visi apylygus dalyviai ir varžovai tarpusavį. Man biškutį norisi išgirsti jūs apie patį pasirodymą. Vat, Dominika, kaip tau? Sunkiausia buvo šiaip tai prieš pasirodymą susijimti ir išeinti čia. Tiesiog... Susikaupimas? Jo, susikaupimas buvo toksai, kai nervai krato, tai taip labai sunku susikaupti, bet kažkaip nustengiausi labai... Super. Pavyko, bet aš manau, kad visos mes tikrai labai talentingos, labai gerai pasirodėm ir turim tikrai visą šansą pereiti kitą etapą, tik nuo jūsų priklauso. Jo, bet jūs kalbėkit, nes kol kas šansai lygus pas kiekvieną. Toliau, Greta? Tai nežinau, bet tas pats, ką ir Dominika sakė, tikrai buvo sunku susirinkti save į tą vieną emociją. Ir man asmeniškai galbūt sunkiausia viso iš toj dainoj buvo galbūt net nedainuoti, o įsikūnyti į tą visą... personažą. Būtent. Tai aš net ruošiantis šiam pasirodymui žiūrėjau interviu su pačia Billie Eilish, kur jinai paaiškino, ką šita daina jai reiškia. O, čia labai svarbu. Tai aš kaip tik labai bandžiau tą visą, kaip ir šita daina yra patyčios iš kažkokio vyro, kuris tipo, tai ir aš galiu būti didelis ir aš galiu būti blogas. Okei. Okay. Tai vat šitą bandžiau labai perteikti, tai man žinutė, tau padėjo realiai įeiti tą personažą. Geras, taip. Super. Liveta? Geriausia, kas buvo, tai kad šitos dvi panos jos manęs nepaliko, kai man buvo didelis stresas. Jos abi dvi irgi stresavo, bet jos mane abi dvi visų 100% palaikė, dėl to aš esu jums žiauriai dėkinga, dabžmi beilė, kaip myliu jumis. Šonuolės. Šonuolės, mėgina. Aš tau tikrai nepavydžiu ir mes laukiam tavo sprendimo. Aš atsistosiu, nes aš tikrai labai jūs myliu ir labai noriu apkabinti ir žinot, kalbėti mes galim gražių daug dalykų, bet mano draugystė, mano pagarba jūsų talentui, gebėjimui būti scenoje, įsikūnyti tą patį personažą, kas mano akimis labai sudėtinga. Šiais laikais dainuojančių gabių žmonių labai labai daug, bet sugebėti tai perteikti, manau, va to mes ir ieškome ir jūs, būdamas tokios jaunos, sugeba tai padaryti, tikrai aš labai vertinu tą talentą labai viešai ir garsiai prieš visus, va, ir tėvelius, ir žiūrovus, taip kad šaunuolės merginos. Aš net nebijoju, kad vėl tas, kuris pateks, bus palaikomas kitų likusių merginų. Ir šis sprendimas, sakyčiau, be nesunkiausias kol kas. Dėl to, kad jūs labai esat apylygęs. Kažkodėl tai jūs dar visos neparodyt viską, ką turite. Va taip aš jaučiuosi apie kiekvieną. Kas yra labai faina, nes tai yra dar tokia pamaža paslaptį, jūs dar laikote arba turite, kurią aš jaučiu. Ir dėl to man labai sunku apsispręs, nes kažką tenka paleisti ir su kažkuo keliauti kitą etapą, bet šitas žaidimas daugiau nei žaidimas, jūs išsinešite labai daug. Draugystė vienas iš tų dalykų. Noriu pranešti, kad į kitą etapą su manim, kartos, ane jau su kuratą, keliauja. Labai stipriai apkabinu visas trys. Dominika. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.